Nu, žinokit, atvirai tai atsibodo tie tokie neišnaudoti šansai. Jau praktiškai pralošėm prieš du stipriausius Lietuvos grandus, prieš Žalgirį ir prieš Rytą, paskutiniam sekundėm. Aišku, smagu, kai vyrai sukovoja, bet jau tokiu atveju kartais sakau, geriau gauti 20 negu gauti vienu. Sveikinu priešininką, aišku, atvažiavus silpnesnės sudėties, turėjom tikrai gerą šansą ir tikrai gerai žaidėm. Kai kuriais momentais gal gale jie pataikė labai svarbius, sakyčiau, tritaškius, aplamai metė tritaškius 57% taiklumų, mes 29. Bet esmė ta, kad kažkur pasimesdavom rotacijoje, kaip jie centruodavo, kažkurioj pusėj numesdavo kamuolį, mes nepasirinkdavom, kuris yra metikas, kuris yra nemetikas, aidavom padėti ant nemetiko, metikas likdavo laisvas, mesdavo tą tritaškį ir pataikė. Aišku, gaila, paskutinė ataka neišėjo, buvo planuota visai kitaip, viskas susikeitė ir nepavyko. Nei mes, nei laimėt varžymų. Adomaitis gyrė savo pagrindinius žaidėjus, peikė jaunimą, sakė, kad pagrindiniam žaidėjam trūko jėgų po Monako rungtynių. Jūs jautėt, kad varžovai yra tokie šviežus? Nu, kažkaip jautėsi gal pradžiai toks, nu, tai jie leido mums gal biškį lengviau kvepuot, nes tokio kalibro komanda, aš įsivaizduoju, visai kitaip gynyboje dirba ir jų lygis gynybo yra visiškai kitoks, negu šiandien žaidė. Bet tai, nu, čia ne mano problemos. Jie turi susitvarkyti su savo nuovargiu arba nenuovargiu, nes LKL'as yra apylygės visos komandos LKL'e. Prieš kiekvieną galima laimėti ir prieš kiekvieną galima pralaimėti. Aš negalvočiau, kad jie atvažiavo nusiteikę, kad mes čia jos 20 taškų ar ką. Ne mano problemos. Jie turi galvot savyje, savo galvose, kad reikia žaisti, reikia pilną jėgą dirbti. Pirmos rungtynės be Čiamsi Kolinzo nėra lengva, jūs sakėte, tai komandos ašys buvo, kaip čia sekėsi be jo? Nu, sunku pasakyti, du skirtingi žaidėjai, dabar toje pozicijoje atvažiavo Zaidas, kuris praktiškai po kelionės, nežinodamas mūsų derinių, mūsų sistemų, pradžioj sunkiai, po to gale labai gerai įsiliejo į žaidimą ir tikrai skaitau, kad bus gera, kaip sakyti, pamaina Kolinzui. Kai kuriuose situacijose polime jisai tikrai įmes tos taškus, kaip ir Kolinzas, dar gal daugiau, sakyčiau, iš sistemų, iš organizacinio krepšinio mūsų, o gynyboje irgi, sakyčiau, jisai turi, kaip čia pasakyti, tikrai pakankamai aukštą IQ, kad gynyboje dirbt taip, kaip mes norim iš jo. Ir nugarai krepšį atrodo neblogai žaidžia prieš mažimą. Taip, ne tik prieš manų, prieš Butkevičių, jeigu ėmėsi kamulį ir pradėjo centruoti, tai sakyčiau, tikrai žmogus turi potencialą, kurį bandysim išnaudoti ateitį. Paskutinį metimą neregimantas Miniotas turėjo atlikti? Ne. Buvo darytas derinys ant Zaido. Aišku, tokiais atvejais viskas keičiama. Jisai net negavo kamulio, kamulis buvo trenktas bet kur. Kam papuolė į rankas tas ir metė metimą, bet buvo visai kitaip sumanyta. O šiaip treneri po šitų rungtynių labiau patenkintas, nežiūrint į rezultatą, ar vis dėlto labiau apmaudu? Nu, kai pralaimi, tai apmaudu, sakau, atsibodo jau sakyt, kad jūs gerai sužaidėt. Nu, niekas neduoda to taško arba medalio už tai, kad gerai sužaidėm. Noris ir tu pergaliu, ypatingai po pralaimėjimo prieš Dzūkiją norėjosi reabilituotis, žinojom prieš ką žaidžiam, kad tai stipri komanda, bet ruošėmės pilną jėgą, matėsi nusiteikimą žaidėjų per treniruotės, kad tikrai kažkas šiandien bus geriau negu Alytuje. Gaila nepavyko, sakau, tos dvi pergalės, kurios viena bent jau pergalė prieš Dzūkiją, kuri nepavyko, dabar antra, nu nėra gerai, vis tiek du kart gauni iš eilės. Tai treneris sunkios rungtynės, ar pats tikėjotės, kad gali būti šiandien sudėtinga? Taip, nes dvi dienos atgal palikom visas emocijas aikštelį. Ir šiandien matėsi plika akim, tas ta gera pradžia, tikrai ir gynyboje, ir puolime, ta tokia energijos truputį gal atsirado kažkoks atsipalaidavimas. Galvoju, čia yra visiškai psichologija, manau, tokios rungtynės ir nenuvertinant Nevėžio, nes tikrai pastaruoju metu gerai žaidžia ir sužaidė keletą tikrai labai gerų rungtynių. Viskas buvo, manau, energijoje ir matėsi, kad Nevėžis tos energijos turi daugiau. Bet aš labiausiai piktas esu ant savo jaunimo. Jaunimas planavom, kad jaunimas žais ir žais nemažai minučių, tačiau tas žaidimas, tu turi nusipelnyti aikštelėje minučių. Ir turi žaisti pagal planą, ką mes norim daryti, ką žaisti, tu turi žinoti derinius. Truputį buvo tokio iš vis nesusipratimo ir iš karto jie sugrįžo į rungtynės tada.
Labai daug taškų jie ir baudos aikštelį pelnė netgi daugiau negu Nevėžis, bet jau mane, negu jūsų komanda, taip. Mane nustebino netgi šitas faktas. Taip, trečias kėlinukas, tai manau, čia pagrindiniai buvo netgi ir ketvirtam vienu momentu antro šanso taškai, čia pagrindiniai buvo problema. O čia jau yra energija, o jos trūko šiandien mums. Tas paskutinis metimas daug streso pačiam sukėlė Regimanto Mineto? Geras metimas, išmetė. Aišku, kaip ir žinojom, kokią situaciją žais, atspėjom. Vėl, bet pametė gynyboj žmogų, išmetė, gali tokį pataikyti, prametė. Su didžiai sylį, kokie reikalai jisai galės rungtyniauti prieš Juventus karalius Mindaugas? Tai, paprasčiausiai sumuštas pirštas yra tik tai. Tai paprasčiausiai daktaro sprendimu pasakė, kad geriau šiandien, kad nežaisti tose rungtynėse, kad nepaaštrinta skausmą. Po rungtynių su Monaku daug labai gerų emocijų, šiandieną turbūt tiek daug jau geros nuotaikos nėra, paties truputėlį. Kodėl? Nu, bet kuriuo atveju sunkios rungtynės, ar ne, ir pats nusivylęs komandos žaidimu? Ne, aš nusivylęs tik tai kai kurių žaidėjų, kad jie to indėlio neįnešė. Tik tai dėl to. Pagrindiniai žaidėjai, kurie žaidė, jie stengiasi, jų pastangos sprendimai yra geri, tik tai jiems trūksta energijos, jie ne robotai, jie negali žaisti kas antrą dieną ir taip toliau. Taip, jau tas sakau, tas emociškai mes palikom tą emocinę, tą energiją palikom jau prieš dvi dienas. Jie davė pradžioj tą tempą uždavė, jaunimas turėjo perint, bet jie to nesigavo. Nu ką, važiuojam. Kiti tur karaliaus Mindaugo taurė vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina tiketa remėjai.